Sveiki, čia Leonas su nauju receptu. Kaip matot, šiandien nuostabi diena, pavasaris jau, taigi naudojantis tokiu gražiu oru būtų nuodėmė, ką nors nepasigaminti lauke ant griliaus. Taigi šiandien, naudodamasis progą, ir pagaminsiu vištą griliuje ant alaus skardinės su daržovėmis. Taigi kviečiu jūs žiūrėti. Kągi, pirmiausia, mes pasiruošim vištą, tiksliau atsikratysim dalimis, kurių mums nereikės. O būtent aš nupjaunu uodegą, nekepu su ją. Taip. O taip pat perteklių odos taip pat nupjaunu. Ir riebalus taip pat, nes jie vis tiek išvarvės visi. Taip. Taigi vištytę mes daugmaž paruošėm. Tokia jinai gražuolė pas mane, kilogramas 800 gramų. Ir tada lengvai ją visą sutepsim augaliniu aliejum. Tai mums duos tai, kad lengviau paskui prilips prieskoniai. Taigi iš visų pusių gražiai sutepam vištytę. Taigi vištą sualiejavau, dabar ją atidėsim į šalį ir pasiruošim prieskonių mišinį. Vištienai suprieskoniuotą aš naudosiu šeikerį. Taigi, iš prieskonių mums reikės granuliuotų česnakų apie pusę arbatinio šaukštelio, arbatinį šaukštelį paprikos saldžios miltelių, taip pat juodų maltų pipirų apie pusę arbatinio šaukštelio, pusę arbatinio šaukštelio rudojo cukraus, pusę arbatinio šaukštelio druskos. Čia druską žiūrėkit pagal savo vištą, kokio didumo jinai, pas mane beveik 2 kg. Ir trečdalį arbatinio šaukštelio kmynų. Taip, dedam čia, taip pat dar įdėsiu šiek tiek čili pipiro. Čili taip pat pagal skonį žiūrėkit. Taip, dabar viską uždengiam. Dedam dangtelį, išmaišom. Ir gaunasi štai toksai mišinukas prieskonių. Juo mes ir pabarstysim vištą. Na, o dabar įmam mūsų vištytę ir gražiai pribarstom prieskonių mišinių iš visų pusių. Nepamirštam paprieskoniauti vidaus. Taigi vištytė suprieskoniuota, dabar įdėsim ją į atskirą indą, uždengsim plėvelę ir duosim šiek tiek pasimarinuoti. Per tą laiką mes pasiruošim daržovės. Taigi, pirmiausiai dedu bulves. Čia mažos bulvytės. Tada brokolių. Uždėsim mažų morkyčių. Taip pat kukurūzų. Mažų kukurūzų ir pomidoriukų. Iš prieskonių naudosim provanso žoleles apie pusę arbatinio šaukštelio, toliau juodi balti pipirai, taip pat pusę arbatinio šaukštelio, granuliuotų česnakų pusę šaukštelio, nepilnas šaukštelis druskos, druska vėlgi pagal save ir pas mane džiovintų petražolių. Dabar visą šitą dalyką mes apipilsim aliejum. Ir reikės gerai išmaišyti ir taip pat duoti šiek tiek daržovėm pasimarinuoti. Taigi, vištytę kepsim štai tokiam skrudintuvė. Dabar reikia jį mums paruošti. Taigi, kaip sakiau, vištiena bus ant alaus skardinės, šiaip galima naudoti 0,3 skardinę, jeigu neturit tokio skrudintuvo. Aš kadangi turiu šitą, tai naudosiu jį. Taigi pirmiausia, pilam truputį virš pusės indo alaus. Alų naudokit bet kokį, šviesų ar tamsų, koks patinka. Ir dedam į alų keletą šakelių rozmarinų. Galima įmesti česnako keletą skiltelių taip pat čionais. Na, o dabar mums reikia užsodinti mūsų vištytę. Taigi ją maunam čionais, kad jinai taip gražiai mums atsisėstų. Ir sparnelius
už nugaros. Štai tokią turim vištytę. O dabar aplinkui išdėliosim daržovės pasimarinavusias. Kągi, štai tokį turim vaizdelį. Dabar kursim grilių, duosim jam įkaisti ir pradėsim kepti. Taigi, judam. Bičiuliai, noriu jums padėkoti, kad prenumeruojat mano YouTube kanalą. Kas to dar nepadarėt, nuorodą rasit apačioj. Taip pat kviečiu dalintis mano video socialiniuose tinkluose bei rašyti komentarus. Gal turit klausimų ar pasiūlymų, taigi visada prašom. Na, o mes judam toliau. Kaip matėte, į grilių aš įdėjau folijos lovelį. Jisai skirtas gaudyti riebalams, o taip pat jį pripilsim verdančio vandens maždaug apie pusę. Tai mums padės išlaikyti daugmaž stabilią temperatūrą griliaus viduje. Taigi, įpilam vandens verdančio ir kągi, pats laikas sudėti mūsų vištytę su daržovėmis. Taigi, dedam ir kepsim. Na, o kad mūsų vištiena būtų aromatingesnė, dar mes įdėsim šiek tiek medžio drožlių. Dabar beliko tik laukti. Taigi vištytė kepa jau pusę valandos. Štai tokį mes turim dabar vaizdą. Taip, vištytę mes kepsim, kol jinai pasieks 74-76 laipsnius, tada bus pilnai iškepus. O dabar laikas nuo laiko dar pavartysim daržovės, kad jos keptų tolygiai. Kaip matot, nuo dūmo irgi jau pakeitė šiek tiek spalvą. Labai viskas kvepia. Taigi likus pusvalandžiui, kol vištiena pasigamins, mes padarysim dar vieną manipulaciją. O dabar uždarom ir laukiam toliau. Vištytė kepa jau valandą laiko, taigi pats laikas pamatot temperatūrą. Taigi žiūrim, ką turim. Taip, 69 laipsniai viduj. Taigi pats laikas ją mum dabar sutept sviestuku. Aš įsilydžiau šiek tiek sviesto ir dabar vištytę gražiai sutepau. Iš visų pusių. Taigi vištytę sutepiau, dar uždengiam ir laukiam, kol sulauksim apie 75 laipsnių temperatūros, vištytė bus iškepus. Kągi, bičiuliai, praėjo lygiai 1,5 valandos, taigi pasižiūrim temperatūrą mūsų vištos. Ką mums rodo? 73, 74.
Taigi, galima sakyti, kad praktiškai mūsų vištytė iškepė. Dabar atėjo laikas serviruoti. Taigi, draugai, štai toks šios puikios dienos patiekalas gavosi. Ačiū Jums, kad žiūrėjot. Su Jums buvo Leonas ir susimatysim kitą kartą. Ate.